Слава, ты мне укрупа сначала, рей? Не сосеглась, ты не понял, не сосеглась. Где ты человечек, я не знаю. Что ты слинки душа не альти, рей? Я не знаю. И ты уже сделал мне столетки. Ты? Лава дела, да, портяли не съемс. Visus noriu pasveikinti su praėjusiam šventėm labai gražiom, su ateinančiom gruodis mūsų toks gražus šventiškas metas ir koncertų daug turėjom ir vaikai gražiai pasipuošė ir labai stengiasi ir labai šoko. Ir dar kartelį norim tėveliom parodyti, kaip mes dirbam per pamokėlę, ką mes darom, nu, nieko gal nespėjom labai ypatingai išmokti per tokį nedidelį laiką, kas pradėjo nuo rugsėjo. Na, bet vis tiek, manau, įdomu pasižiūrėti, kaip tie vaikai juda, kaip tie vaikai, aišku, jie šiek tiek gal ir pasimetė, plus mums dar nauja salė dabar, kita salė negu kad buvo, ir tiek akyčių daug į mus žiūri, bet aš manau, šiek tiek ir palaikysim, vaikai prie plojimų jau bus pripratę, a ne, šitokie artistai. Tai va, nu ką, malonaus jums reginio. Taip pat dar kartelį noriu dėmesio ir noriu labai padėkoti Irenos Cakes saldi svajonė, pažiūrėkit kokį nuostabų ir labai tikiuosi skanų mums padovanojo tortą. Tai tikrai labai didelis ačiū ir jeigu ką sudomins, tai va, tai yra kortelės, galite pasimti numeriukus, telefonus ir žodžiu kreipkitės ir skanaukim ir ragaukim. Taip pat noriu padėkoti Jason's Photo. Tai mums padovanos ir įamžins nuostabės akimirkas, bus gražių nuotraukų ir žodžiu, tai va. Nu tai paplokim dar kartelį. Gerai. Na, viskas. Sustokim, pasiruoškim. Kas dar trupučiuką nutiko, nu čia nieko baisaus, gali ir nutiekinam kaip šokėjai. Taip, rankytės ant jos mens. Šiek tiek apšilsim, šiek tiek, taip, padarysim pratimukų, nugarytei, galvytei. Tu, kojytė suglaudžia, gražiai, nugarytės tiesios, rankų pirštukai suglausti, ne grebliukai. Taip, prašau, sveikinamės. Ir vienas, du, ir vienas, du, ir vienas, du, vienas, du. Šaunuoliai, labai gerai. Vyrai netupia, tik tai žengia ir tik tai galvytę nulengia. Taip, berniukai. Dar vieną kartelį, visi kartu. Rankos duoda ant jos mens, visi ant jos mens. Ir vienas, du, vienas, du, vienas, du, ir vienas, du. Labai gerai, šaunuoliai. Pasiruošiam apšilimui, nuleidžiam rankytės, taip, su galvytėm, su petukais, taip, visko kaip visada. Pasiruošiam. Yeah.
Bye-bye.
Thank you.
Laikiuosi, rankytės laiko. Laikom rankytės kiekvienoje rankytė nuo sieno. Ir gražiai pasiruošę.